kultūroje įplonytis loksnėlis, kad raulytus gali nuplauti. Telšiaus kultūra įgyva, nanumarinama į atleiknugnę sapną vaidmenį. Žinot, kudė? Vo tu dėka žemaitėjai sostinis kultūra puoselė, ne kultūras darbuotoja, vo kultūras gyventoja. Nu, kultūros darbuotoja, aš net nežinau, nei galbūt ant reikėtų vadinti ne darbuotojas, o kultūros gyventojas, nes, nu, neįmanoma tik dirbti kultūro. Aišku, gali tie būti, bet tie žmonės neišsilaikė ilgą pas mums, kad reikia ten padirbą, nei atėjom padirbą ir išėjom. Bet tai, kad reikia ir, nu, tokiai, sakykime, sembuvė, tai reikia gyventi to, reikia visą laiką būti to kultūro, reikia domėtis, nes dabartiniam technikas omžiau ant tiek greitą lekvėskas, kad mes kartas net neturėm tų techninių galimybių parodyti visko ant žmonėms. Dėl to reklaba pasistengti ir jungti smegenėnį, kad būtų tas, nu, produktas, katro mes norėm. Gyvenu ir kuriu mieste, kurio gatvėmis Maščio pažiūrė vaikštinė ir genialią poeziją kūrė Vytautas Mačernis, dviračių vežimėlių eksponatus rinko poetas Pranas Genys, įkūrė muziją ant Žaliojo kalnelio. Ir mieste, kuriame žydikas Vydūno kaštonai gyvenu, o juose čilba paukščiai, kur mes 2009 metais įkėlėm inkilus į visus medžius per susitikimą. Ir kur Jinsulus kalba, mane visada žavi tie užrašai, nesustok, eik ir tu, reiškia, pasieksi. O taip kaip ir kūrybiniam gyvenime, kaip ir kažkur. Sveiki, brongus mūsų laidos veizėtoje. Juk mūnė šiandienį liūdnė, į nugnę smagė. Liūdnė tu dėka parto na dėdėlį dėželį sveikinau su tamstoms paskutinį sykį. Kumet ba susiveizėsam, na žinau, bet susiveizėsam, pažadu. Nugnė greta prabėga visas 12 laidų mona meilį telšia ciklus. Vos smogė jau tau šiandien tudė, ką pristatom paskutiniuoji suturavuotą mūsų laidą aplitus, kad rei dirbtumėt, kumet visi ilsas. Tep, aplie kultūras darbuotojus, kad rei žemaitėlių gyvenė mus paivairin baisės skumbiom natom, vo dvasi pratortin nugnė maloniom į džiugiom akimirkom. Skubu tamstoms papasakoti aplie žmogų orkestrą, kad raščiut nenugimėma gyvent su kultūra į kultūro. Jūs atdėmėsiau, vedvijų rokundą su daugeliau gera žinomų į pažįstamų žemaitių Telšių kultūros centrą direktorių Olkštinų Linų. Nu, visų pirma, mes nešam Telšė nežemaitėjai sostinis vėliavą. Ir turbūt čia ir tas didžiausias išskirtinoms mūsų. Nes visą laiką mes esam atsakingi, nu, kaip ir atsakingi už praktišką visą žemaitėjį. Tai man atrodo, kad tai ir didelė atsakomybė ir pakankama didelė našta. Aišku, mes nesikišam į kitų rajonų ten gyvenimą, ne ta prasme, bet vis tiek, imumis veis kaip į sostinį ir mes, nu, turėm ir atrodyti solidžią, brandžią, gražią kaip sostinį. Tai kokį pobūdį renginį organizuojam Telšius? Nu, kultūros centra įstatus ir labai aiškiai parašyta, kad mes turėjom tenkinti visų žmonių kultūrinius poreikius. Bet, nu, mano tokia mislė yra, kad vis dėlto kiekvienami tami kultūrinėmi veiksmi turbūt kažkoks prusinimo elements, kad žmonės, nu, tobulėtų, šiek tiek kažkon pažintų naują, pamatytų nepamatytus dalykus, kažkokius parodytų kažkon. Nu, nes ne viskas, nu, ne kiekvienas gali nuvažiuoti didžioji sostinė arba iš vėsų už Lietuvos ribų. Tai mes ir stengiamės būti įdomi kažkokiai, atraktyvus, kažką parodyti, ko nėra matėjai žmonės ir kad būtų bent jau dalėlį kažkokį prusinėjimą, kažkokį, nu, va, supratėjimą, praplėtėjimą. Pastarėjai metą Telšiams buvo labai ypatingi. Buvo va, Telšiai kultūros sostinė patapė į buvo va, žemaičių viskupystės jubiliejų, minėjai šitą žemaitės metus, labą nugnę paminavoj. Katrieji metą jums buvo tokie patys galbūt sudėtingiausi arba ontrep? Buvo pats lengviausi ir paprasčiausi? Nu, turbūt patys įdomiausi ir tai patys sunkiausi. Kada ne ir patys sunkiausi, tada susijėjom už galvos ir galvoju, Jėzau Marija, baigsės kada nors. Bet kada nei praėjant ir praėjant šiek tiek laiką, kada pailsi fizišką, morališką, kada pailsi galvą, tada atrodo, kad, nu, turbūt tie ir buvo pats įdomiausi metą. Tada ir buvo pats tas skanoms, pats tas smagoms dirbti. Nu, nes juk, ką pasakyti,
tas darbs ir yra tam, kad parodyti kitims, kad pamatytų žmonės, o tas grįžtamas ryšys kažkoks mums ir yra labai svarbus, mums, kultūrininkams, kad mes esam teisinga, nu, pasitvirtinti, ane? Pažiūrų žmonės pasako, kad gražiai buvo arba negražiai buvo, tada mes jau žiūrom, ko taisyti, bet iš esmės, tai mes stengiamės tim žmonėms ir kada ne atsileip gražiai, tai mes tada ir kažką per esam patenkinti, nu, juk dėl žmonių ir dirbam. Prabėgom per vatus pastarusius metus, su Žemaitėjais metus, kai apminavojom 800 metų jubiliejų. Vat ko anei buvo ypatingi? Anei buvo, nu kap, kaip ir sakau, esam Žemaitėjai sostinė. Tai anei ir buvo to ypatingi, kad nu, vis pasižiūri mumis ir sako, nu o ko, sostinė. Tai mes ir turėjom nešti ton sostinės vardą jau tie pakankamą aukštą. Aišku, pats gražoms, pats tas didysis renginys, į katron čia mes didelę labą kvietėjom visus, tai ir buvo graudžių 6 dieną, tas baigiamas. O šiaip tai, kaip viena moteriška tokį nuoginį telšį ir pasakius, kad mums visi meta ir Žemaitėjais meta. Mes kiekvienus metus šventam, nu, Žemaitėjais ton vardą. Ir nėra kažkokių veinų išskirtinių. Aišku, visą Lietuvą žinoja, kad tai meta ir Žemaitėjais. O mums, nu, ką pasakyti, savo strobos tai meta. Ir mes visą laiką ir šventam ir stengiamės, ko geriau daryti. Nedarom tas metas specialiai geriau, o kitas specialiai blogiau. Visą laiką stengiamės maksimumą išspausti iš tais, kiek tik tą galiam. Tai, o kalbant apie pastarusius, nu, kokius 5 metus, tai iš tikrųjų buvo labai įtempti metą ir turbūt, nu, mono karjero, kad jau ir pakankama ilga kultūriniam gyvenime. Aš jau, nu, posigyvenime su kultūro, neskaitant to nesamoninga buvėma, kol buvau su mama ir važiavau višokius būdėti kartą, mažiaus būdams. Tai 5 metai ir turbūt patys labiausiai užgrūdinėn, patys labiausiai išmokinėn, patys labiausiai tokiai suteikiant patirčių tokių, kad aš dar neturėjau gyvenime. Ir aš manau, kad nu, visą laiką kiekvienas įkį reikia mąstyti, kad visą laiką reikia padaryti vienu laipteliu geriau, vienu laipteliu aukščiau, toliau, daugiau, stipriau. Tai mes to ir stengiamės daryti ir turbūt kiekvieni tie metai mums ir bus vis įdomesni ir įdomesni. Mes bent jau to siekam labai. Kiek per metus Telšių kultūros centras suorganizuoja arba prisidėt kažką prie organizuojam renginių Telšiuose? Mes aišku vedam ton sauso į statistiką, kad jie renginiai priskirti kultūros centro, kaip organizatoriams, tai tikrai ir virš 150 tų renginių. Bet jeigu skaičiuoti, kur mes pridedam ronką, pirštėlį, žodėlį, mėslį kokį, tai nu, iš tikrųjų žymė daugiau, nes mes, nu, nežinau, konsultuojam ir telefonu, padedam ir fizišką su techninės aptarnaimas, mūsų režisierė prisidėt, nu, savo mislėm ir pagelbėjimas. Daug labai renginių vedam, daug labai aptarnaujam. Tai iš tikrųjų, nu, ir net nesuskaičiuojama galybė. Nėra taip, kad nėra gaisra ir mes nedirbam. Nu, iš tikrųjų, jeigu visą laikę 2, 3, 4 projektą vienu metu ir kad ir mes ruošomės, kad ir dabartinis laiks yra, ne? Sausis, vasaris, kovas, tai ir tas vadinams valstybinių švenčių triptiks. Veinai šanų yra didelė rimta šventi, 30-metis, kovo 11. Tai, bet mes dirbam ties trijas iš karto. Ir nes, nu, neturėm tos prabangos, kad padirbti veiną, pailsėti ir atprikėti. Tai ir nuolatinis darbs ir mes, nu. Į tus renginius mus jie sulaukia, kad jau, nu, ne veinai, ne šimtą, gal net ir ne tūkstančios lankytojų. Kas ir įdomiausia, jeigu kalbant apie valstybinį šventis, tai ir kas labai džiugiant, kad tų žmonių vis daugė tos valstybinės šventės. Nes po to nepriklausomybės periodo, kada buvo pakilėjams, kada kūrė su folklorinė ansamblė, kada mes vis buvom labiau lietuvė, tai buvo toks atoslūgis ir mes kažką buvom, ar nežinau, ar visi ar nusivylėm gal tą laisvą Lietuvą ar kažką, bet dabar tas identitets grįžta. Ir netgi grįžtų tokį dvigubą jėgą, nes mes jau esam nebe lietuvė, bet jau visi pradėt savo pozicionuoti, kad lietuvė, žemaičiai, lietuvė, aukštaičiai, dar giliau į ton viskon. Ir tos valstybinių šventis, mano manimu, kada nors vis pritrauk daugiau žmonių. Ir tai ir viena iš mūsų siekėmybės. Įtraukti ton jaunimą, parodyti, papasakoti. Juk ta istorija dabar, sakykime, kad ir to kovo 11, ana tebė ir gyva, sausio 13, tebė ir gyvų tų pasakotojų. Ir reikia išnaudoti tom laikotarpį, nes mums kažkada baigsės ir mes galėsim tik tai iš kino filmų prisiminti tom.
Nes, kaip mes juokaujam, kažką nesigaunu tiek metų, kad nebūtų nei jubiliejinė. Anei, tai Magdeburgą teisų suteikėms, tai Žemaičių, tai Krėkštą, tai dar kokie, visą laiką nėra kažko ypatingi. Ir mes, nu, turbūt nebatsiminu metų, kad būtų meta be kokį nors ypatinga to didžiojo renginiaus ir tai dažniausiai būna, nu, vasaros metų, sakykime. Tai ir miestą šventi būna kam nors dedikauta, arba šalipanos kažkoks didelis renginys, kaip vat, praeitas metas buvo Žemaičių suaiga. Tai visą laiką ir kažkas vasarą, viens kažkas tropnus renginys kažkoks ir tai ir šį vasarą taip pat. Telšių krašto lobiens, vieninga bendruomenė, klestins kultūrins turizmas į tinkamą infrastruktūrą. Miest turtings gausybi tradicijų, bakatrų Telšė nebūtom Telšė. Vo, šita atsakinga minavojams valstybin šventis, užgavin šelionis, kalnų geiduojams prieš pat kovo 19, atvelik linksmybis mažysiems, dainų šventis, miestą šventi per untuoną atlaidus supuntas bijūnų, vondens muziks vakara vasarom, rudens gerybių fiesta, į kiekvienas metas graudi 6 miestą gimtadienis. Žemaitėjai sostins gyventoje brungi ant savo kultūrin palikėjimą, anau didžiaujas, į aplenon pasako visim prieteliam. Koks tas mūsų kultūrins vartotos? Telšiškis kultūrins vartotos? Gana dažnai užduodams klausėjams ir ypač iš tų renginių organizatorių, kad jie atvež kažkokį produktą mums. Ir uns į didelę nenuspėjam, žinokit. Vienas įk ėn pas vieną atlikėjai, kietas įk pas anon tušti. Ir sak, nu kas pas jums? Aš sakau, nu nežinau. Bet tendencija, aš pastebėjau vieną, kad... Nu, turbūt bet čia globali problema ir turbūt visos Lietuvos problema, nu ta jaunimo problema. Seniorų, mes dabar labai esam suviešėjant su senioras, galbūt dėl to, kad mes turėjom aktyvių seniorų, nu, žmonių čia štą veikončių. Galbūt dėl to, bet iš esmės tie patrodo, kad tų seniorų daugie ir automatiška daugie seniorams renginių. Dar vienas dalyks, kontor seniora, tai laika. Jaun žmogus uns vis tiek kabinas į gyvenimą, atliek darbus, po darbą en dar reikėtą darbėlį, kad dasidorti, kad susikorti kažką ton savo gerbui. O tas seniors uns gal jau normaliai nuo 9, nuo 8 netgi repetaut, nes kelas 6. Ir praktiškai visą dieną ir anuo, o energijas tiem seniorams galėtų pavydėti bet koks jaunuolis, nes anie energingi, anie, nu, dabar iš tikrųjų, man atrodo, ir seniorų met. A galėtum sakyti, kad, nu, vat, Telšių ir kultūros centrai ir apskrita kultūrinių įstaigų siekiamybė yra padirbti Telšius ne tik tas turistų traukos centru, bet ir kultūrinių turistų traukos centru. Tai aš manau, kad tik tą veikdami iš vien, mes galėjom kažko nuveikti. Nu, kaip su tą šluotražės, ane? Po vieną išlaužys, bet jeigu mes labą bendradarbiausiam ir bendradarbiaujam su turizmu, su viskupija, su visom ugdymo įstaigom, tai tada ir bus tas rezultats. Nes jeigu mes vieni išauksėm, kad atliekit kažkur, tai nieks ir netlieks. Mes turėjom sukurti produktą, turizmas to ir kažką išviešinti, papasakoti apie mumis, prikveisti. Ir, sakykime, tas pats ir su viskupija mes labai gražiai bendradarbiaujam, prisidedam prie anų renginių, anei irgi įsilieja mūsų renginius, ten, sakykime, su visa sakralinės elementas. Tai aš manau, kad išvien dirbdami mes to ir pasieksim, bet vat, nu, norės to susėdimą, šnekėjimą, kad mes ir sėkmingą labą darom, man atrodo tiep, nes ir tas turizmas, nu, gražiai kur gražiai, bet nori žmogus ir prisijesti, ane, į kavinėks, apie kavinėks šnekont, ir aišku, nori ir nuėti pavėzėti kažko, išgersti, koncertą, o jeigu atvažiavėsi koncertą, nuėsi ir į ton kavinėkį, apžiūrės mūsų didžioji seina, tai čia viens su kitu, viens per kietą, negali tiep išimti iš konteksto ir paimti, nu, viens kultūros centras, nėra mes, nu, nelaukus gyvenam ir ne vieni patys. Kaip jūs jau sakėt, jūs esat tas kultūrinis gyventos, užaugot, nu pat mažylėlį, lik pat dabar jau. Ir konznučiai kultūros centrų tos vat kelias dešimtis metų? Nu, aš manau, kad vis tiek metą, aš skaičiuoju metus ne tai, kad mes kažką senėję mane, kažkas ten vyks blogo, bet aš metus skaičiuoju ką patirti. Meta tai ir patirtis.
meta darbs tai ir patirtis. Ir mes su, nu, remdamies tą patirtim galėjom daryti kažkon geriau, kažkon tobuliau, kažkon labiau tikslingiau. Ir žinom, reakcijas tada jau žmonių, kaip čia bus, va, tondaront vyks tiep, tondaront tiep vyks. Tai, tai aš manau, aš dėl to metų skaičiuoju, ką patirti. Ir kau daugiau tų metų, tau daugiau tos patirties, svarbu nus neišvaistyti ir nepamiršti. Kaip ir buvien, nes mes jau, nu, praktiškai esam visur buvien, viskon darien, visokios santvarkos buvien ir skyrė mūsų kultūrą sujungti ir kultūras įstaigas prie seniūnijų ir buvusis. Viskon žinom, viskas ir buvien. Tikrai, kad atsiminti, pasižiūrėti, kas buvo gera, nu, nėra idealios ten kažkokios santvarkas arba situacijas. Mes laikė ir savų pliusų, savų minus, bet turbūt reikia ieškoti to kelią, kur bus didžiausias pliusas, nu, kur gausim daugiausia tos naudos vadinams, kultūrinis. Vien seniausių teatrų Lietuvo į Telšių Žemaitis dramas teatras. Par daugiau kaip 100 savo veiklos metų unsamatį išėlta, išalta. Čia dirba, lonkė, sakytė, prezidavo daugybį nuognės sabnių personų. Čia pastatyts ne vienas baisę svarbų įvertinimo pelnis spektaklis. Į čia pat beveik prieš dešimtmetį nutupė auksą paukštį. Garbingiausias meną mėgėjų kolektyvų į vadovų apdovenojams. Kaip mainės teatrus? Kokie šiandienas lūkestė? Į kūdė teatrus į labą svarbus Telšių kultūrą, pasako Telšių Žemaitis dramas teatro režisierį Pocevičienį Laimutį. Tas parėjimas į teatrą ir toksai, kaip pasakyti, nebuvo labai paprastas, nes mes gavom du etatus iš ministerijos, jo aprūpinso netiepka pareini ant gatavų, kaip sakant. Tai va, labai to didžiuojus, nes iš tikrųjų prieš tai jau iki 90 metų jau buvo 3-4 spektakliai padaryti ir aišku apie Telšius, apie žemaitijos asmenybės. Ir tai prasidėjo mano tokia oficiali veikla. Aš pasidariu kaip režisierė, o Pocevičius kaip pastatymo dalis vedėjas, nors mes visą laiką prieš tai irgi kartu darbu. Tas teatras, kai aš parėjau, turėjau tarnybinės patalpas, įvesti čia gyveną, choreografą, režisierę ir profesionalių aktorių tada nebuvau. Ir kai aš parėjau teatras, kad patada priklaus kultūros centro, kaip liaudės kolektyvus, reiškia. O antrus vienas liaudės teatras, o mes buvom kaip liaudės poezijos teatras. Pirms Lietuvo toksai teatras, nes čia vykdo visokiai poezijos skaitimai, respublikinis šventės ir va taip, aš galvoju, kad nacionalinio kultūros centro dėka, čia va mes ir kažkaip tai galvom tundalį. O šiaip tai gyvenom čia visi labai draugiškai, va dabar tas kambarys, kur mes sėdam, buvo mūsų būts, tarnybinis būts. Mes čia gyvenom, apačio gyvenom, į dar viršau gyvenom. Čia aš persivežiau savo pirmagim vaik, Laurin. Uns buvo tas kabinės buvo daug didesnis, o to pusė gyveno Stasys Bukauskas, yra nužmona muzikos mokytoja. Julija čia prieš tai gyveno, ten gyveno Radžius režisierius gyveno dar viršau, Vienur Žvairuotojus gyveno dar aukščiau, kur dabar ir kultūros centras. Tai va, taip, kad mes čia ne tik tas kūrėm, bet ir, kaip sakant, ir barėmės, didžiaugėmės, į vakus parsivežėm, į krikštijom, nes tada krikštyti negalėjai, pas mūniko niks atėjo į mums Laurin pakrikštyti. O jau vat, kai kam ilgėm, jau mes dar laukiau iš čia, o jau parvažiavau jau ten į Vilniaus rajonį jau gyventi. Tai va, tokie buvom visi labai, kaip sakant, padavinėjom vienas kitam per balkoną kavas, žaidėm šakmatas, susitikinėjom, buvo labai įdomi, labai įdomus gyvenimas, labai spalvings, labai atsidavusių žmonių gyvenimas, nes mūsų vestuvinė indą sudaužė senu, nes tada nebuvo galima gauti. Vyras kaip tik iš spaudos tekimo veždavo visus daiktus, kurio reikia, butaforija ten, rekvizitus, bet sunkiai gauti buvau. Tai va visus gražius daiktus, krikštolinius, porcelianinius, papaušti sceną per spektaklius ir kompozicijas mes jau kaip ir sudaužėm scenu, nu, bet paukoje teatrau, tai čia irgi jau tam tikras malonumas. Į
jeigu imti jau teatro istoriją, tai Ana Telšius prasidėjo prieš 200 metų atgal. Kaip tik tai 815 metas buvo Rietauti Junogorskio suvaidins pirmas spektaklis per laidotuvę senų. Labai įdomi. O šiaip tai teatras, jeigu taip imti, paskui vėliau jau buvo suvaidins pirmas spektaklis, kaip žinom, prie ežer, kur ir ta paminklos pirmam spektakliu. Tai čia 1907, aišku, tai buvo du žemaitiška, yra nurežisau iš Kievą grįžęs Vasėlis režisierius. Nors viskam vadovavo, jeigu taip imant, tai viskam vadovavo Feliks Milevičius. Jo visim tai kanklių draugiem ir subūrimų teatrą vadovau uns. Paskui jau į tai vaidinimą prasidėjai pabiškį. Aišku, buvo Pranas Doplys, kuris buvo labai ilgai, aš dar atsimenu, ano žmona dar Rubinėje, labai, labai gabus žmogus. Petras Gintals, kuris ir buvo dramaturgas, ir vadovas, ir režisierius, ir aktorius, labai daug užėmė pozicijų. Jeigu ten mes praeitumėm prie tų Gintalų, kur yra paminklą padarė jie, visi yra Petrai, ne? Tai ten vat įdomu pasižiūrėti, yra nuo tų laikų iki dabartinių laikų viskas. Nu va, o paskui aktorius Algimants Bernots, Butkų Juzė, Pranas Genys. Tai vat, aš taip ir sakau, vat, savo visos knygos, kurių teatre, kuriame antrojo pasaulinio karo metais būčiau dabar ir priejus, buvo profesionalus teatras. Tai vat, tokia, kur dirbo jau tokios, kaip sakyti, žvaigždės, kaip režisierius Romaldas Juknevičius, aktorė Daugvietytė. Ir tai pareigoja, tai erdvėjai pareigoja būti labai atidžiam ir atsakingam už tai, ką tu darai šitam teatre, būtent šitam teatre. Tai va, tai va, buvo labai tas didelis periodas ir labai gražus nepriklausomybės laikotarpio. Po nepriklausomybės laikotarpio 48 metais, man atrodo, oficialiai, aš jau 9 metais nutraukė finansavimą teatrui. O jeigu dar plačiau truputėlį prabėgti, tai šitas teatras, kur buvo Žemaičių dramos teatras, jau reiškia profesionalus teatras, tai jame grodavo ir muziką. Konstantinas Dobrovolskis grodavo muziką prieš spektaklį ir po spektaklį ir važiuodavo į gastrolę su orkestru. Tai jau buvo, aišku, labai įdomu jiems gyventi buvo, nes jie dar į valtelėse dainuodavo ir grodavo ir vaidindavo. Žodžiu. Tai 49 metais mūsų teatras buvo sujungtas su Šiaulių dramos teatru pagal Aleksaitės medžiagą, jeigu įmant iš mūsų knygos. Šitos knygos, Telšių Žemaitės dramos teatras. Tai ir nutrauktas finansavimas ir visa, kas buvo šitame teatre, rekvizitas, aktoriai, kostiumai perėjo į Šiaulių dramos teatrą. Taip mes tapome vėl būreliu šitai paprasčiausių kultūros centro. Paskui buvo, reiškia, Liaudės kolektyvo vardas vėl iš naujo suteiktas 59 metais už Klampynę režisieriaus Karanausko ir 65 Žemaitės Liaudės teatras už Petro Kurmelį. Bet mes dar tebume prie to teatro prijungti. Kai aš dirbau toliau, reiškia, kai buvo Egidijus Radžius, labai garsus, Adolfas Misevičius baigęs net Gipsą. Įsivaizduojat, Neonila Budokaitė, kuri pirmą poezijos spektaklį čia padarė širdį pasivaikščioti, išleisiu. Kazys Simonaitis, Regina Ručiutė Beresnevičinė, Albertas Vilimas, kuris suolik savo spektaklius irgi baigęs Rusijoje mokslus teatrinius grįžo. Alfredas Beržis, paskui atėjo Kastytis Brazauskas, Gintaras Norkus ir Agnė Banytė, ten jau dabar ir jau dabar daugybė jau prasideda tokia kita ta epocha. Na, aišku, vyriausiai iš aktorių to laiko tarp yra Liuda Leverinė, Savickytė Leverinė. Ir, aišku, gal Janina Karnišova irgi buvo Savickytė. Irena Daugelienė, kurie pernai mirė, į Vilniuje jinai gyveno, gavom žinę, kad mirė. Vilhelmas Petraitis, kurio misija toliau tęsė, Laurynas Petraitis, anukas teatre vaidino. Liudos Leverinės toliau tęsė, abidvi Agnė ir Gabija Leverytės. Va taip eina viskas. Bet tas laikotarpis
nuo dar 90-tų metų man irgi pats gražiausias, nes tai buvo, kaip pasakyti, piršlybos pastatytos, už kurią gavau didžiausią apdovanojimą nacionalinį Daugviečio premiją. Gavome žemaitiško spektaklio pastatymą Telšių žemaitės dramos teatre, vaidinom nacionaliniam teatre. Šitą Daujotytę kaip tik tai žavėjosi, buvo tuo spektakliu labiausiai ir mums sudarė galimybę vaidinti nacionaliniam dramos teatre. Žemaičių kalba, pati žemaitėje, labai svarbus dalykas Telšių žemaitis dramas teatrau. Tudė čia pastatyts ne vien žemaitiškas spektaklis, katram vaidė nuognė po iki žemaitišką besirukaujantis talentingi aktorė. Spektaklius visuomet pirmieji pamatė telšiškė, vo paskeoniai pasileid platė po vėsą Lietuvą, Europą, a net pasaulį. Tai ko tas teatras į toksą ypatings? Nu, vienas dalykas, kas sens, kitas dalykas, kad vien seniausių ir geriausių Lietuvo teatrų nominacijų pelnės, kad labai daug aktorių vaidina, kad turi labai senas tradicijas ir teatrinę publiką, kad turi savo pastatą tokį nerealų va šitai, visi atvažiuoni labai pavyd, tuo pastatą, kad mes turėm etatų, va, dabar jau turėm tų etatų ir aktorius, du etatus, ar ne, taip jau atėjo Vladžianauskaitė dirbti iš Kauno kamerinio teatro. Aš nežinau, man atrodo, kad paprasčiausiai ir aura Stulginskio palikta architekto tame teatre, gera akustika. Žmonės, kurie vis gyvenim žentų teatrą, išugdyti ir žiūrovus. Jau nuo labai senų laikų, vat, nuo to 200 metų atgal, jau reikėjo žemaičio teatrą, kaip Danutė Mukienčia rašto knygų, kai jau žemaitis nelabai linkis atsiverti, bet uns to vai, tą kovą ir išreiškia teatrą. Tai vat, jau žemaičių sostinė, bet teatrui jau būtum labai blogai, aš manau. Kal žiūros, jau kaip žiūros pamatot, tai jums pamatot on tikroji produktą. Atidirbti kito reiklabą daug. Papasakokit, biškėlį tu svatuškulisis, kon reik padirbti režisieriaus scenografui taip toliau, kaip kol gimsta spektaklis. Nu, čia labai daug reikėtum šnekėti apie tun. Kartas ilga labai kuri, pavyzdžiui, kaip dabar va štai, kartu su manim keliu ein labai daug žmonių. Mon studija, buvusiai aktorė. Ein visokiai garso ir vaizdo įrašo, kurie kaip Marijonas, kaip Budrys, vis laikė lydėjo mane, kaip Šidlauskienė, kuri padėjo man kurti, jeigu reikėjo jau čia apie renginius kalbant, kalbėsim gal tą. Bet ein tas, kur tu nori dirbti. Vat svarbiausia, kad tu kažkų nori dirbti su meilė. Ir ne visim dalykam tos meilės užtenka. Tai va, kai tu jau nori daryti kažkų su meilė, su galvai kun, tada aš labai maža savo, va šitą, man visi spektaklė, labai maža spektaklių turiu grina pagal pies padarytų. Visi ir pagal mon scenarijus. Beveik vis. Nes man visur kažko trūkst. Arba aš darau iš trijų, arba iš keturių, arba iš penkių. Paskui tu žiūri, ką tu turi, iš ko tu gali daryti šitą, ką tu nori daryti su meile. Tu žiūri, ką tu turi iš jaunimo, ką tu turi iš senimo, kokius aktorius turi. Juk aš pačio pradžio, tai aš kurdau spektaklius pagal tai, kiek ir aktorių, kad visi būtų užimti. Va šitą Ženatvės laimę, Magdelę, tai yra visi kurti pagal tai, kokį įvaizdį gali kurti jie. Tie, nu, ką reiškia, ką paktorius tor galimybės, kiek jums tor parak, kiek jums tor talent, kur jums labai, žinai, vis tiek mėgėjošk teatro aktorijos neperlauši, jums ir suaugia žmogus, jums nelabai nori mokytis, kažkiek tai gali nam parodyti, pasufleruoti, padaryti, bet jeigu imant apie suaugusius, tai vat, ir kai jau visus grinai amplua aš iš kaip čia pasakyti, išsirinkau, padariau vat šitai visus tų žemaitiškus spektaklius, piršlybės, žemaitiškai žodė paukštelė, aš Čelperams poezijų spektaklis žemaitiškas Lietuvoje išves 94. Stebuklingas daktar žemaitės, Kudarauskaitė, Kestaičių žemaitė. Jau čia poetinį dramą buvau, kartu su Dailiuokas dariau. Girna Dailiuoką kalbėjai žemaitišką. Nu tai, kurie buvo Valdaviškų ten vaidint turim kartą. Kuri jau nemokė žemaitišką, dabar kiti labai garsiai ir tai dalininką, kuri net jau yra nuveikę. Ženatvės laimė. Arba ten va vėstėtėjai Amerika pirtie. Jeigu Magdėl žemaitės, kur jau jėmėm.
Tai jau čia vėsiai ir kai aš tuos vėsius dalykus padariau, aš žiūriu, ką man nelba kundėr daryti su tais, kaip sakant, patyrusiais vyresniaisiais aktoriais. Nes anei kažkur važiau tobulintiais, nelaba nuor, nelaba tor laik, nes visi žmonės dirbantis, visi žmonės jau jautas aukšto palypėjai, kadangi jau buvo Ameriko, Austrijų, visur nusprijėm, anei galvo, kadangi jau grinai jau yra, nu žinai, kaip ten bebūtų. Nors iš tikrųjų labai atsidavė žmonės ir Liuda Leverin ir kaip čia pasakyti, ir amžinatilsi Jonas Lukauskas ir Ričkus, kurie žiauriai talentingi. Ir Rasa Šlevinskaitė Bitautienė, nežinau dabar naujos pavardės, kaip ir be galo atsidavę žmonės, jų lieknei tie, neįpatingai fanatikė teatro. Tai čia va taip, tai, bet jie kažkaip išseko tas limitas ir aš susikūriau studiją, norėdama gyventi spalvotą ir įduomę. Dabar pasirokokiam apie ton jūsų kūrybą, kad jūs labai daug torit sukurtų spektaklio Plitelšius. Kodėl jūs rinkotės va ton temą? Todėl, kad tu eini į matatą šalygatį plytelį ir galvoji, kas buvo panom. Ir galvoji, už kampų žiais, lyg taip pajunti tu kažkui didelį žmogą, ar Mačernį, ar Vidūną, ar, sakysim, Šatris Ragan, kurį turėjai čia atvažiuoti irgi gimnaziją darbautėjais, ar ten pajunti genį, kaip pasilipti. Nu, nežinau, va, tiesiog labai įdomu po tom plytelim atsiverti praėjusio laiko medžius, todėl, ką man ir įdomi atei dalyką visi. Ir tai istorija, kuriuo tu gyveni, nes aš čia gyvenu, čia man vaiką gėmi, šeimą, aš čia užauginau savo mintis, sparnus dajau to mintim ir va ir tai sparna, tokie, kurie gal akstyti. Tai va, teatras tautos sparna. Va, tautos sparna, taip ir yra. Kaip sako man, sver, kaip ten, avėjant kablėlis 2 gramą, įskersmens sparnai 70 keli ten milimetrą, bet ten nežin, kad jie sparna ir teik, ane, ir ane ramė skraid. Supranti? Tai va, tai amontas posėks labai patinka. Tai va, aš ir tiek jautaus. O jeigu humoristiška baigta, aš nežinau, tų įvykių labai daug nuotykių ir buvė. Teatre, tai čia visokiausių, įdomiausių, liūdniausių, linksmiausių, kartu atsiguli naktį ir prisimeni pradėti garsiai juoktis. Nu, tik turbūt niekur nėrti konkurencijais, juoko ir ašarų tikrų scenoje kaip teatre. Mano mieste žodžius parinkau.
teki. Šiau kartu viskas. Pristatėm 12 laidų ciklą Mona Meilį Telšė Laidą ir atsisveikinam su tamstoms iki kietą sezoną. Votimo jauti ba pagarbo žemaitį ruodą nesinur. Tačiau Laidą pabengsiu poetis Irenas Daubarienis eilėraštį. Keravojams. Keravokiam savo bučių šneka, kad ramusą vido gort kap koks šaltėtis. Atsigerkiam tų senųjų žodžių, kad režemaitis liub visumet gaivinti. Užsiverkiam vandens drumulė, palepkiam ondrobinų, prisirinkiam saują su kaupu skaniųjų agrasdų, vašuoklių. Paveizėkiam, kad rastrobas blezdingas šį metą apsirinka. Ekiam turiau kuriau bočia mumis liub lydėti. Vo, jau gerdu žodė mūsų šnekas tepkap kokiai paukštė balsas visokiausias. Visi krūvau anididlę sutink. Vo, nuklausydams par mūsų vakunruodas kontiniai bočia. Didelis daktsa nims, kad tebė gyvus mums anų sudėt skraitis. Žemaitis žodis savun vakų lūpos.